gera darbinė, tokia charakteringa pergalė. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi už vyrus, kad, na, taip, gal ten pirmus dikėlinius, taip vėlgi toks, nu, nenoriu taip sakyti, kad čia mūsų stilius ar nestilius, bet liktai labai viską gerai dėliojamėms, ką buvom susitarę. Antra pusė, trečias kelinys nebuvo toks, jis jau ten ir blogas, bet na, grįžinėjau ten, natūralu, kad tie grįžimai čia neįmanoma, kaip sakant, į kalną, jau lapu ten, nu, tikrai turi daug žaidėjų gerų ir neįmanoma vienu žingsniu, tik tai į priekį ir į priekį, nors ir namuose, tačiau labai smagus charakteris kažkaip tai, nu, taip, kažkaip tuo net nebejojau, buvau pakankamai ramus, bet vis tiek smagu buvo matyti, kad komanda tą parketą pagraužė, gynyboje aišku, atsidarė tas vėlgi polimas, pagavom tą ritmą ir tai buvo gerai. Nors aišku, prasileidom ten keletą Bieliausko tritaškių, tokių, nu, ne į temą visiškai, ten suklydom labai stipriai, sakykime, individualiai galbūt, kai kuriems žaidėjom nepavyko ten išspręstų situacijų, bet tai dėl to kentėjom iš tikro. Bet svarbiausia, kad kentėjom, kaip vienas treneris sakė, kančios krepšinį šiandien žaidėm. Kentėjom ir pagaliau nu, nulaužėm, kaip sakant, priešininką, tai smagu. Ir jums pačiam priešininkas puikiai pažįstamas, nemažai metų praleista. Buvo papildomas tas akcentas? Ne, jau kažkaip tai ten jau išgyvenau tuos visus išgyvenimus, sakau, tuo metu gal kai sunkiausia buvau išvažiavęs į Kosovą, tai dabar kažkaip tai žvelgiu kaip į, nu, sekantis varžovas. Na taip, aišku, yra, reikia pripažinti, tu tiesiog turi nemažai pažįstamų žmonių ir tai mano miestas. Iš tikro, natūralu, tai ir asistentai, ir Žygimantas Kučas, ir Nestas Sederevičius, dar yra vaikinukų, kurie dar nuo to meto. Tai, bet dabar šiai dienai, na, reikia pripažinti, kad aš kaunuosi už juodai geltonas spalvas ir viskas čia širdį atiduodu šiai dienai. Kaip reikėtų padaryti, kad vat, po tos pertraukos nebūtų tokių duobių? Na tai, sakau, tai yra neišvengiama, jeigu žaistum galbūt prieš, nenoriu, nu, žemesnio lygio komandą, tai tokių nebūtų duobių, bet tai pasižiūrėkim, Eurolygoje Žalgiris 14 laimis, taigi nebelaimi ir čia, nu, ta prasme, priešinkai galvoja, kažkur tu nusiramini kažkiek truputėlį, kažkur tai tą emociją, ritmą pameti, tai čia tas psichologinis žaidimas, jis ištisai ir vyksta rungtynėse, tai praktiškai yra neįmanoma, na, labai yra reti. Aš šiemet nelabai įsivaizduoju, kad būtų daug rungtynių tokių, kur ten, žinot, ten 30 taškų kažkas tai nulaužia ar 20 taškų, taip galbūt, sakau, Žalgiris gali savo tokią prabangą leisti, bet nemanau, kad kitos komandos gali savo tiek leisti atsipalaiduoti. Nu, gal Rytas turi tikrai irgi tokią solidžią irgi potencialią sudėtį, bet kad tai bus, kad mes čia eisim, nueisim, ten 10 taškų turėjom 12 ir staiga mes užbaigsim 20 prieš Uteną, kad ir namuose, ne, taip nebus. Tiesiog nereikia apie tai net svaigti ir svajoti. Pamirškit tokius dalykus šiais metais lygui. Ta prasme, tos komandos, kurios nuo, nenoriu sakyti dabar paskutinės, nėra čia dabar paskutinių komandų, nuo 10 iki nežinau, 5 ten vietos, iki 4, gal net iki 3, tai bus, nu, lupimasis, bus sunkios, nelengvos rungtynės visiems. Favoritų, nu taip, iš dalies tie popieriniai favoritai, nes turi žaidėjų tam tikrą didesnę imtį kai kurios komandos, nu ir tarkim, galbūt ten kažkiek tai kažkuo tai, na, patyrę labiau ar ten kažkokie individualiai įdomesni, bet krepšinė aikštelėje viskas prasideda iš naujo, taip kad, nu, pasikartosiu, lyga neįtikėtinai konkurencinga, bet vis tiek sveikinu vyrus šiandien su savo vyrus su pergale, nes, nu, tikrai charakterį rodė ir tiesiog pažiūrėjo ne pro pirštus iš tas rungtynės, kad galbūt ir ten KMT, galbūt čia galėsim atsigroti, nes tai vis tiek turnyras kitokio plano, sakykim, bet tai žaidė, mačiau, kad ir priešininkai. Tikrai buvo įdomios, kokybiškai įdomios krepšinio geros rungtynės, kuriuose mes kovingiau atrodėm.
neužtenka 10 minučių krepšinio, krepšinis yra žaidžia 40 minučių, aš prisėmu pilną atsakomybę, nepavyko išaiškinti, kad šitos rungtynės mums yra svarbios ir nerodėm to krepšinio, kurį norim rodyti. Kas labiausiai iš to žaidimo pusės viskas, nepavyko? Viskas. Viskas nepavyko. Absoliučiai viskas. 10 minučių krepšinio neužtenka. Karolis Lukošiūnas nebuvo registruotas. Kokia jo padėtis? Sužinosim rytoj. Šią dieną nieko negaliu pasakyti. Nevyko su komanda. Būtent KMT prieš tai pirmas dvejas rungtynės žaistas laimėjot. Šiandien patirtas pralaimėjimas. Laukia Lietuvos krepšinio lygos savaitgalis. Galbūt tai kaip tik toksai impulsas bus žaidėjams, kad susiimtų prieš savaitgalį. Koks gali būti impulsas? Klausykit, mes neskirstom rungtynių, gal kai kurios komandos čia skirsto ir bando kažką tai protestuoti ar dar kažką daryti. Mes neskirstom, mes žaidžiam visas rungtynės, mes norim žaisti visas rungtynės. Akivaizdu, kad šiandien nesugebėjom to sužaisti, bet negalima taip, tiesiog negalima. Tai yra nepagarba klubui, organizacijai ir pačiam savo. O per tų 10 minučių kažkas dar gero čia įvyko, ar ne? Ne, visiškai nieko. 10 minučių mes užaidėm krepšinio, kurį norim žaisti ir po to nustojom žaisti vėl.